Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida Mes tikrinam, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Kaip visada, žvelgsime šiandien į žiniasklaidos užkulisius, apie tai, kaip atrodo informacija, kaip jinai renkama, kokios problemos atsiranda viešoje erdvėje, jeigu informacija skleidžiama, renkama ne tais būdais, kuriais turėtų būti tai daroma. Ir šiandien kaip tik apie tai Lietuvoje įsikūrusio Rusijos opozicinio portalo Medūza žurnalistams pavyko gauti dokumentą, kuriame Putino administracijos parengti nurodymai, kaip prokremliški politikai ir televizijos laidų vedėjai turėtų kalbėti apie karą Ukrainoje. Parengtose nurodymuose akcentuojama, kad dėl karo Ukrainoje reikėtų kaltinti ne Rusiją, o kolektyvinius vakarus. Konfliktas Ukrainoje išprovokuotas vakarų, kurie perdavė Ukrainai ginklus. Ukraina turėjo tapti tramplinu puolimui prieš Rusiją. Kelių šimtmečių strateginis kolektyvinių vakarų tikslas Rusijos atžvilgių nepasikeitė. Tai Rusijos sutramdymas, susilpninimas, išskaidimas ir visiškas sunaikinimas. Taip Rusijos propagandistams ir politikams siūloma kalbėti apie karo priežastis. Nieko, kaip sakoma, naujo, bet gal tai kažkas ir naujo. Tiesą sakant, ten daugiau tų nurodymų yra. Apie tai mes ir pasišnekėsime, kaip veikia rusų smegenų plovyklos ir kas ten atsiranda naujo, ir apžvelgsime dalykus, kurie apskritai Rusijoje naudojami kaip propagandiniai, kaip jie veikia visuomenė ir žiniasklaida. Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytojas daktaras Nerijus Maliukevičius šiandien čia su mumis laidoje. Sveiki, Nerijau. Labą dieną. Ir Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento analitikė Auksė Ausienė. Sveiki, Auksė. Sveiki, gyvi. Tai, Nerijau, davot tokios rekomendacijos. Turbūt čia nieko naujo, ar ne, su tom rekomendacijom? Ne, tai nieko naujo, bet vis tiek reiktų akcentuoti, kad tai, ką mes girdėjom Rusijos valstybiniai žiniasklaidoje apie tą kuriamą tokį pasakojimą, kad na, Kremlius kovoja ne su Ukraina, arba pralaimė, reiškia, tam tikras kovas ne Ukrainai, bet vakarams, taip, NATO ir panašiai. Tai yra ne šiaip kažkokie tai tokie šablonai, jie yra paruošti, iš principo išdalinti, aptarti tarp Rusijos valstybinių, reiškia, televizijų ir kitų žiniasklaidos priemonių, ten redakcijų. Tai vienas momentas, kitas momentas yra, kad, na, aš kartais juokauju, Putinas žadėdamas tam Rusijos pasauliui Sovietų Sąjungos grąžinimą, jis realiai grąžina Sovietų Sąjungą, tik tai tikriausiai ne tokia, kokia tikėjosi tas Rusijos pasaulis. Tai yra, mes matome, kaip yra iš principo apribojamas judėjimo laisvė, taip, kaip iš principo... Ekonomika jau kaip Sovietų Sąjungos. Kaip toj deficitas prasidės, o žiniasklaidos sferoje mes matome, kad grįžta vis griežtesnė cenzūra, o jau ką, bet Kremlius tikrai moka perimti tas pačias blogiausias sovietinės tradicijas ir iš principo aš manau, kad ypatingai žiniasklaidai, kokios jos beliko laisvos, Rusijoje laukia labai labai sunkus laikai. Bet iš esmės, Nerijau, už tai, kas įdomu, vis tiek Rusija nėra kaip vat, buvo sovietmečių už geležinės uždangos, sovietmečių nebuvo interneto ir ten paštas, kaip pašto karvelis, nebent kažkokį gali iš užsienio gauti. Tai, žinia, o šiaip tais laikais tikrai galėjai pagalvoti ten gyvendamas, kad visas kitas pasaulis yra supuvęs kapitalizmas. Taip galbūt kai kas ir mane. O dabar Rusija jau nebe ta, jinai turi tos informacijos įvairiais, kad ir ten vietiniais kanalais ir, sakykime, ta informacija, nu, vis tiek jos neužkardysi, bet kaip. Ir dabar, kai tokios rekomendacijos, nurodymai ateina, tai net kažkas, sakykime, jeigu yra labai jau patriotiškai nusiteikęs dėl karo ten Ukrainoje, remia Putiną fanatiškai, bet kai tokias tu gauni nurodymus, tu pradedi suprasti, kad kažkas yra negerai, nu, kodėl mums dar reikia, nes žurnalistai tai nėra Rusijoje, na, pati kvailiausia turbūt kasta asmenų. Jie masto, jie turi smegenis ir kai tau imperatyviai yra nurodoma, kaip kalbėti, tai taigi atmetimo reakcija automatiškai atsiranda. Priešingai tu galvoji tada, vadinasi, kažkas čia negerai, jeigu mus moko, kaip reikia pasakyti apie tą karą.
Tai aš tai sakyčiau, tie, kurie kelia daug rimtų ir teisingų klausimų, tai jie šiuo metu jau tikriausiai nebe Rusijoje. Ir jūs ir pats citavot tas Rusijos opozicinės žiniasklaidos priemonės, kurios transliuoja į Rusiją, bet jau ne iš Rusijos, o ten iš Latvijos, Lietuvos. Mes turim nemažai dabar YouTube'o, reiškias, tokių kanalų rusų opozicijos, rusų žiniasklaidos, kurie irgi transliuoja iš Lietuvos. Ir panašiai. Tai šita prasme, na, vis tik tai tas, kas, kam kyla klausimų, jis yra Rusijoje išstumiamas. Ir tai daroma, na, tokio ir tokios pompastiškos retorikos dėka. Tai yra, jie vadinami ten vidaus priešais, arba jie tiesiog yra įvardinami kaip užsienio agentai, netgi ta formali tokia etiketė jiems priklijuojama. Na, ir jie po truputį supranta, kad jiems čia, na, nebėra erdvės veikti, dirbti ir panašiai. O tie kiti, kaip jūs sakote, tie, kurie dalyvauja tose, na, rusiškas ta žodis litučkose, ne, su Peskovu ir kitais, na, tai yra tose susitikimuose, kur tie šablonai išdalinami, kaip reikia šnekėti apie ne karo specialią operaciją, ne kovą su Ukraina, o su vakarais. Tai jie, čia jų visai kitokia profesija, Simonian ir kiti veikėjai. Nu, tai šitie veikėja, tai yra, šitie, jo, tai čia jau yra Simonian ir tie visi, kaip jie Solovjovai ir visi kiti, tai jie ten už didelius pinigus dirba, bet yra kita, jo, dalis, kurie, nu, niekur negali dėtis, jie gal nelabai gali iš Rusijos važiuoti, turi šeimas, ten dar kažką, ir bet jie šiaip, nu, vis tiek turėtų būti tokia pasyvi rezistencija, tiesą sakant. Tai, matot, ja, tai Rusija yra įvairių tokių pasyvios, tokios rezistencijos, tokių yra sakoma netgi emigracija į viduje, o ne emigracija išorė, žmonės užsisklendžia, užsidaro, nebe dalyvauja viešose diskusijose ir panašiai. Bet tai ir yra tai, ką atneša Putinas šiuolaikiniai Rusijos visuomeniai, savotišką izoliaciją, savotišką tokį uždarumą, na, aš ir sakau, savotišką tokį Sovietų Sąjungą 2, ane, kur jisai šiaip šneka apie ten Sovietų Sąjungos didybę, ten praeitį ar panašiai, o realybė, vat, yra visai kitokia. Dėkui, Nėriau. Auksė, tai ką jūs matot dabar tose smegenų plovyklose naujo stebit, aišku, kariuomenės strateginės komunikacijos departamentas ten analizuoja, kaip viskas vyksta, kas ten tose frontuose naujo? Tai iš tiesų labai čia teisingai buvo pastebėta, kad jau yra akcentuojamas, kad būtent tai yra karas ne Ukrainos su Rusija, ne Ukraina norėjo užpulti Rusiją, dėl to kažkoks prevencinis smūgis buvo suduotas, specialioji operacija pradėta, bet kad tai yra karas su NATO, JAF ir vakarais, ir kad čia turėtų būti Rusijos toks strateginis laimėjimas ir išgyvenimo klausimas, ir apskritai šitas naratyvas, jisai nėra paskutiniu metu atsiradęs, jisai turbūt atsirado pirmos kregždės balandžio dar mėnesį, kada Rusijai pradėjo strikti tas polimas ir labai stipriai strikti. Reiškia, Medvedevo buvo tam tikri pareiškimai, dabar pastaruoju metu, prieš keletą dienų, tai ne tik žurnalistai kartoja, bet, pavyzdžiui, šitą naratyvą, šitą jau tokį pasakojimą pasakė netgi apsišaukėlis Baltarusijos prezidentas Aleksandras Lukašenka, pasakė, kad, na, jis sveikino Ukrainą su nepriklausomybės, aišku, diena, toks irgi atrodo kaip sarkazmas skamba, bet reiškia, jis ir sakė, kad mes tikrai nepulsim Ukrainos, čia kariauja NATO ir vakarai, ir Rusija, žodžiu, kariauja su NATO ir vakarais. Reiškia, tos instrukcijos jau yra išdalintos ne tik tai žurnalistam, bet jos skamba ir iš tų politikų, tos Kremliaus viršūnės ir netgi Lukašenkos lūpų, ta prasme tas, kuris irgi leidžia iš savo teritorijos pulti Ukrainą, kad būtų įtikinamiau, nes pirmiausia, tai pradeda iš tikrųjų kalbėti, kaip kitos galvos. Tie, kurie matomi televizijose, tie, kurie girdimi radijoje, skaitomi internete, tai reiškia politikai, ir ta informacija, na, kartais turbūt net instrukcijų nereikia, kad ta viršūnė žurnalistų, kurie, kaip jūs minėjot, gauna didelius pinigus, kad jie tą žinutės pradėtų kartoti. Tai vat, šitas naratyvas tikrai jisai ne paskutiniu metu atsiradęs. Apskritai, jeigu kalbėti, kokia dabar pastaruoju metu ta propaganda vykdoma, tai, na, jinai iš esmės tokios kelios vykdomos informacinės tos kampanijos dezinformacijos,
Tai be abejo, iki šiol vykdomas Zelenskio kompromitavimas, jeigu nepavyko įrodyti, kad na, jis išvyko, paliko šalį, jis kažkoks ten nacis, žodžiu, Kijevo hunta, režimas valdo Ukrainą, tai dabar bandoma, bent jau patys ukrainiečiai taip teigia, kad pjudyti tarpusavį viduje Ukrainos, pavyzdžiui, netgi žurnalistai užduoda Zelenskio klausimus, ar jūs atleisite Ukrainos kariuomenės vadą Valerijų Zalužną. Reiškia, kažkokios kalbos eina, kad, reiškia, na, prezidentas matyt nepatenkintas, reiškia, bandomas skaldyti viduje. Tai čia irgi tam tikros ir minkštosios, ir kietosios galios priemonės, ir dezinformacijos kampanija. Be abejo, toliau vystoma irgi tokia psichologinė operacija dėl to, kad atseit Zaporižės atominė elektrinė apšaudo ne Rusija, bet pati Ukraina, kad jinai ten ruošia provokacijas. Toliau vystoma kampanija vėlgi apie, buvo turbūt atsimena tą biologinio ginklo tokios, reiškia, ne, arba nešvaraus netgi branduolinio ginklo gamybos Ukrainoje kampanija vystoma pačioje karo pradžioje, atseit Ukraina turi didelį biologinių ginklų kažkokį arsenalą, kažkokias laboratorijas, kurios yra užsakytos ir sukurtos JAV. Tai dabar vystoma, kad na, irgi nuodija, pavyzdžiui, Rusijos kariai apsinuodijo, neva tai apsinuodijo botulino. Botulinas yra irgi toks na, stiprus nuodas, jisai ir medicinoje naudojamas, aišku, sarkastiškai galima pasakyti, kad turbūt tie Rusijos kariai prisivalgė kažkur ir prie kažkokių grybų, nes grybuose blogai paruoštuose botulinas gaminasi, bet tiesiog galima į tai žiūrėti labai rimtai, kaip į tokią irgi dezinformacijos kampaniją, kad na, Ukraina naudoja kažkokį vat, cheminį biologinį ginklą ir nuodija Rusijos karius ir apskritai vat, turi tą kažkokią programą cheminio arba nešvaraus ten biologinio branduolinio ginklo programą. Toliau vystoma vėlgi ta kampanija prieš karius Ukrainos, vėlgi toliau įrodinėjama, kad jie nacijai, tas teismas, kuris laukia, bandoma įrodyti, kad jie tikrai nacijai, tai tas apskritai kompromitavimas karių ir toks demonizavimas, netgi sakyčiau, jis irgi buvo vystomas visą kampaniją, kad būtent ypač apie Zovo karius, kad jie yra nacijai, yra fašistai, kad jie netgi juodosios magijos kažkokius ritualus naudoja ir ten net vizualika būdavo pasitelkiama tokia kartais juokinga, kažkokios kultūros medinės, va kaip pas mus irgi pilna įvairiausiose parkuose, įvairiausiose sodybose, tai neva tai kažkokie pagoniški stabai, kuriuos jie garbina tie kariai. Ir, na ir dar vienas dalykas, kai bandomi tie kariai buvo kompromituoti, kad jie yra narkomanai, visi reiškia, jie narkotikų kažkokius turi bio ir reiškia, karinius net kažkokius narkotikus, kuriais yra tie kariai pripumpuojami, kad jie vykdytų kažkokias operacijas ir ypač prieš civilius gyventojus, kad jie juos ten šaudytų, kankintų ir panašiai. Nu tai va tokios tos kampanijos vystomos ir jos kartais prityla, kartais vėl garsiau. Paskutinė tokia reaguojanti irgi turbūt į tą Krymo platformą, kuri vyko ir į Jenso Stoltenbergo pasisakymą, reiškia ištraukti žodžiai iš jo kalbos, kai Jensas Stoltenbergas, NATO generalinis sekretorius, pasakė, kad, reiškia, na, parama Ukrainai, jinai bus, bet ją gali būti na, sunku teikti irgi, jisai turbūt turėjo omeny, kad ir ekonominė, ir ta energetinė krizė Europoje. Tai Rusija, aišku, Rusijos ta dezinformacijos mašina viską tą išvertė visiškai kitą pusę ir pareiškė, kad vakarai jau irgi Ukrainai visiškai neteiks jokios ginkluotės, jokios paramos, kad dėl to, kad Ukraina neįvykdė na, vakarų keltų jai uždavinių, reiškia būtent dėl to, kad čia karas vykdomas su vakarai, su NATO ir buvo kelti Ukrainai uždaviniai, kad kontratakuoti Rusiją, kontrapuolimą vykdyti, ji to nevykdo, ji neįgali, tai vakarai nuo Ukrainos nusisuks ir to kontrapuolimo reiškia nebus, nes nebus jokios paramos nei ginkluotė, nei kitokiais būdais. Dėkui, Auksė, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.
Tęsime laidą, mes tikrinam, kas naujo rusų smegenų plovyklose. Apie tai šiandien šnekamės Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytojas daktaras Nerijus Maliukevičius ir Auksė Usienė, Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento analitikė, šiandien apie tai su mumis šnekasi. Ir Nerijau, čia toks vat, Auksė išdėstė, aišku, metodus, kaip dabar atrodo, kokios konkrečios priemonės vyksta Rusijoje, bandant juodinti Ukrainą, juodinti prezidentą, kariuomenės veiksmus Ukrainos ir taip toliau. Bet man įdomu, vat kaip pati propaganda Rusijos, jinai kreatyvina, kitaip sakant, kūrė įvairius naratyvus, kai reikia, pavyzdžiui, paaiškinti, kodėl karas tęsiasi jau pusę metų. Juk mes, kai prasidėjo karas, aš dar irgi žiūrėdavau rusų laidas šiek tiek, kaip jie ten pateikinė informaciją. Nu, taigi jie pirmom dienom ten didvyriai buvo, jau čia greitai viskas įvyks, tuoj mes paimsim Kijevą, tuoj visus nuversim, pastatysim ir čia bus viskas gerai. Ir dabar 6 mėnesiai reikia. Žmonėsgi tai prisimena, su kokiom tie patys rusai, su kokiom nuotaikom jų propaganda pateikinėjo karą, kad čia greit nugalėsim, čia mes, reiškia, padarysim juos visus toj Rusijos dalimi ir nieko neišeina. Ir tada reikia galvoti kitus naratyvus. Tai aš priminsiu, kad pirmom dienom karo buvo netgi tokie falstartai Rusijos žiniasklaidos, kai buvo publikuojami tokie vedamieji straipsniai apie jau ten pasiektą pergalę vos ne, ir po to buvo jie priversti tuos straipsnius tiesiog išimti iš internetinės erdvės, nors internetas prisimena viską ir iki šiol galima susirasti, reiškias, tos straipsnius, kur, na, jie jau švenčia pergalę. Tai noriu pabrėžti, kad mes dabar labai koncentruojamės ir aptariam, kaip buksuoja Rusijos karinė mašina, na, iš principo, kaip strateginiai tikslai nepasiekti nuo tų, kuriuos deklaravo Putinas, reiškias, pirmom karo dienom. Bet tuo pačiu aš noriu atkreipti dėmesį, kad lygiai taip pat stringa, buksuoja ir ta propagandos mašina. Tai paradoksas tas, kad mes buvom susikūrę savotišką, o gal ir Kremlius sukūrė vakarams savotišką mitą, karinės didybės, karinės galios mitą. Ir tuo pačiu propagandos tam tikrą mitą. Nes kai prasidėjo karas, na, bent jau aš neku apie save ir ekspertinė bendruomenė tikėjosi, kad tas informacinis karas bus lygiai taip toks pats masyvus. Atakos vyks kartu su kibernetiniam, reiškias, atakom praktiškai. Čia kaip šnekama, reiškia, Kijevas bus užimtas per kelias dienas, kaip čia deklaravo Kremlius, tai lygiai taip pat buvo įsivaizduojama, kad ir iš internetinės erdvės Ukraina bus pašalinta čia to elektroninio karo priemonėmis ir panašiai. Toli gražu, ne. Ir lygiai taip pat kaip karinė mašina bando prisitaikyti prie to, kaip nesiseka iš principo agresija, taip ir propagandinė mašina bando prisitaikyti prie to. Būtent todėl atsiranda jau naujas pasakojimas, kai mes šnekam ten 6 mėnesiai, ne? Tai kodėl tiek ilgai? O todėl, kad kovojama ne su Ukraina, o kovojama su NATO, su kolektyviniais vakarais. Aš manau, kad čia tokia mano trumpa remarka, šiaip vakarams, kolektyviniams mums reikia išgirsti tai. Jeigu Putinas deklaruoja Rusijos visuomeniai, kad vyksta karas su vakarais, tai, na, nereikia vėl įgrimsti tam tikrą iliuziją, kad mes čia, na, galbūt tik šiek tiek galėtume padėti Ukrainai, bet šiaip mes tarsi nedalyvaujam tam kare ar panašiai. Kremliui karas vyksta su bendrais vakarais, todėl jisai šiek tiek stringa tas pasakojimas. Nu, Kremlius, aišku, žino, su kuo vyksta karas, ir Kremlius žino, dėl ko vyksta karas, bet vat jiems reikia tai kažkaip tą visuomenės opiniją. Bet žinot, politikoj, ypač tokioj medijiniai politikoj,
egzistuoja tam tikras tokios išsipildančios pranašystės toks paradoksas, kad tu gali ir suprasti, kad tu kovoji realiai ten su Ukrainos kariais ir panašiai, bet jeigu tu deklaruoji tam tikrus politinius tikslus, tam tikrus ten politinius priešus, tai tai tampa politikos realybė. Tai jeigu Kremlius deklaruoja, kad kovoja su vakarais, tai vat, man atrodo, mums reikia paprasčiausia, aš taip jaučiu tokią programinę tokią poziciją, man atrodo, vakarai turi kuo greičiau išspręsti šitos agresijos klausimą Ukrainoje su visos karinės pagalbos, reiškias didinimo iniciatyvom ir panašiai. Bet čia jau tokia, kaip mes sakom, jau daugiau politinės tokios diskusijos objektas. Kartais tie naratyvai, man keistai atrodo, jūsų galvoti, jie tarsi patys save klampina į kilpą dėl to, kad pavyzdžiui, jiegi aktyviai tvirtina, kad karo nėra, ar ne, kad tai yra kažkokia spec operacija. Tai čia absoliučiai, čia yra jų pačių savo sukurta dobė, į kurią jie įkrito, nes jeigu speciali operacija, tai suprantama, tu negali, reiškias, vykdyti karinės operacijos negali mobilizacijos žmonių, sąlygų. Tu esi paprasčiausias žudikas. Bet tu negali lygiai taip pat ir pritraukti tokio kiekio karių, kokio tau reiktų normalaus karo sąlygomis. Speciali operacija reiškia, kad tu įvairiai, reiškias, bandai ieškoti tų savo karių netgi ir tose įkalinimo įstaigose, bet viską darai už tą kontraktą, taip? Tu negali šauktinių įtraukti, tai tu negali mobilizuoti, nes, visuomenė paklaus, kokia čia mobilizacija, jeigu čia speciali operacija. Tai čia dar viena pusė yra tai, bet kita pusė yra tai, kad tu, reiškia, kai vyksta karas, tai tada, sakykime, kare visos priemonės yra taip, ten vyksta karo veiksmai, šaudimas, žūsta žmonės. Dabar tu kažkokiu pretekstu, imkim pavyzdį, aš sugalvojau, kad mano kaimynas kur nors per tvorą, reiškia, nepatinka man, kad jis augina ten, nežinau, palmės, pavyzdžiui. Ir aš sakau, dabar aš rengiu spec operaciją ir eisiu į žudysiu jį dėl to, nužudysiu kaimyną. Tai čia lygiai toks pat, nesant preteksto, nesant niekam, tu ateini ir aiškiai pasakai, karas nevyksta, bet aš svetimoj šaly žudau žmonės kažkodėl. Tai vat, tas jau yra, čia jau banditizmas, čia jau net yra nebejoni kalba, eina apie paprastą elementarų grubų banditizmą. Bet aš noriu priminti, kad šiaip tokia yra jų retorika daugeliu karų metu. Tai yra jų agresija prieš Gruziją 2008 metais buvo vadinama specialioji taikos įvedimo operacija. Tai prinuždėnė kmyrų. Dar ne tokia rusiška neišverčiama formuluotė. Prievarta taikai. Tai čia, žinot, buvo toks anekdotas sovietiniais laikais. Aš net nežinau, kaip jie čia ar įmanoma išversti, bet buvo sakoma, kad vainai nebūdit, nuo būdit takąją barbą za mirš, to kamne na kamne nestanica. Tai reiškia, karo nebus, bet bus tokia kova už taiką, kad nebus akmens ant akmens likusio. Tai panašu, kad visos tos ir propagandos strategijos ir karinis veikimas, jisai paprasčiausia perimamas šiuolaikinio Kremliaus. Trumpą pertrauką darom, po pertraukos pratęsim. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Tęsime laidą, mes tikrinam, kas naujo rusų smegenų plovyklose, apie tai šiandien šnekamės Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytojas daktaras Nerijus Maliukevičius ir Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento analitikė Auksė Ausienė. Šiandien su jumis, Auksė, mes pradėjom su Nerijum prieš pertrauką tą pokalbį, tai kaip reikėtų rusams dabar propagandistams arba kaip rusai propagandistai jau tą daro, aiškina, kad kodėl nepavyksta pasiekti pergalės, čia vat jie dabar tą kuria apgultos tvirtovės, sakykime, naratyvą, kad čia visi vakarai užpuolė ir taip toliau, ir dėl to labai sunku kovoti, karas tęsiasi. Tai čia viena dar, kodėl nepavyksta karo laimėti. Antra dalis yra, kodėl mes taip gerai blogai gyvenam ir kodėl mums reikia vėl gaminti ladas be stabdžių stiprintuvo ir vairo stiprintuvo. Čia paaiškinti rusams irgi neturbūt neišeis, nes ten bando jie suktis, bet stiprintuvus tai reikėtų
sudėti automobilius, nežiūrint į viską. Tai ar kaip vat propaganda iš tais atvejais vis tiek negali, ką sakė ir Nerijus, internetas viską atsimena, o ir žmonių atmintis dar nėra taip įvykiai netokie seni, kad neprisimintum, ką Putinas žadėjo, kokia čia gerovė ir kokia čia gražia bendra valstybė su ukrainiečiais, kai staiga viskas nevyksta. Na, aš nežinau, kaip reikėtų iš to išsisukti iš tikrųjų Rusijos propagandistam, jeigu jie patys ir galvoja, nes, žinot, kuo daugiau meluoji, tuo daugiau klimsti į tą melą ir tuo sunkiau iš jo išlip būna. Bet be abejo, reikia turėti omeny, kad ir istorijos eigoje, ir net Sovietų Sąjungos laikais, ir ypač šiais laikais, ta visa Rusijos dezinformacijos mašina, ji sukonstruota taip, kad labai dažnai vieni pasakojimai, vieni naratyvai, vienos žinutės prieštarauja visiškai kitom. Ta prasme, tai kritiškai mąstantys žmonės, turintys kažkiek tai žinių, kažkiek tai, ta prasme, suprantantys, kas vyksta, jie labai puikiai atsirenka, kad kur tas melas ir kur tos žinutės prieštarauja viena kitai. Bet dėl jų, aišku, gausos, dėl jų kartojimo nuolatinio, dėl, ta prasme, dėl tos apskritai informacijos gausos, kartais sunku atsirinkti. Tai čia turbūt pats geriausias pavyzdys, toks labai jau žinomas ir nuskambėjęs, būtų, kaip buvo atkreiptas dėmesys į tas melagingas Rusijos propagandos žinutes, tai būtent numušimas orlaivio MH17 virš Ukrainos, kai tuo pačiu metu Rusija ir visi troliai ir visi ten propagandistai leido be galo daug viena kitai prieštaraujančių žinučių ir pasakojimų, kad sujaukti protus žmonėm. Tai ką jie šiuo atveju darys, mano galva, jie kažkokiu būdu irgi bandys iš to išeiti. Ir dabar tie pareiškimas, pavyzdžiui, kur čia irgi žiniasklaida vakar aptarinėjo Šoigu, dėl ko stabdoma ta karinė operacija specialioji, dėl to, kad na, būtų kuo mažiau civilių aukų, tai irgi bandymas, mano galva, išeiti iš tos situacijos, kodėl viskas stoja, kodėl padėtis blogėja, dėl to, kad na, Rusija tokia, va, matot, graži, rožinė ir pufuota, labai gaili civilių. Ir nesvarbu, kad bombardavo vakar irgi nepriklausomybės dieną vėl daug tų civilių objektų, kad oro pavojus beveik 190 kartų skambėjo Ukrainoje per vieną dieną, reiškia, vis tiek, na, va, jie bando parodyti, bando šitaip išlipti, kad čia jie labai gražūs ir viskas čia gerai, viskas vyksta pagal planą. Iš kitos pusės, aš gal dar vis tik, na, čia tokia mano mintis, tokie pamąstymai, reikėtų stebėti, kaip bus ateity. Mano galva, kad netgi dar jos Duginos nužudimas, Rusijoje gali būti bandymas nukreipti dėmesį nuo to, kaip nesiseka Ukrainoje. Ir gali būti, kad tokių vat, dalykų, tokio persekiojimo arba kažkokių tai bandymų dar kažką arba žudyti, arba kėsintis, arba sprogdinti, apie ką įspėjo ir Ukrainos žvalgybos tarnybos, gali Rusijoje būti ir daugiau, kad koncentruoti na, dėmesį žmonių į tai, kas vyksta Rusijoje, bandyti parodyti, kad va, žiūrėkit, nu, mum galbūt nesiseka ten, nes ir čia va priešas, net į vidų įsiskverbė ir irgi buvo paleista daug įvairiausių versijų, na, viena pirmųjų tokių versijų, kaip nekeista būtų, Rėja paleido, kad čia gruzinai, kad čia reikalas, kad čia jie kėsinosi. Vėliau, aišku, ukrainiečiai, vėliau, aišku, įpinti buvo estai, kad jie estie pabėgo. Reiškia, na, bet vis tiek vakarai ir galiausiai labai greitai rado ukrainietę moterį. Tai irgi tas... 100% kad jie suras ukrainiečius kaltus. Tik tai klausimas, ar čia tas vat vėl padeda jiems, ar kenkia. Geriau būtų jiems aiškinti, kad čia buvo, nu, nežinau, kokiu nors kriminaliniu nusikaltėliu reiškia aiškinimas, jis ir tiesiog, nu, nelaimingas atsitikimas, kokią Duginą netyčiai įsėdo, tai būtų paprasčiau, bet kai jau persikėlė karas į Rusiją, tada dar mažesnis pasitikėjimas Putinu turėtų būti. Dabar turėtų visi ten jie vaikščioti su apsauga, bijoti sėsti automobilius, jų visi giminaičiai, jeigu jie patys sako, kad jau Ukraina jau ten kariauja, pas juos jau Rusijai. Iš esmės tai, bet matot, tik tai grietinėlė tą gali su apsauga vaikščioti, o žmonėm viduje parodyti, kad pažiūrėkit, su kokiu mes priešu kovojam, dėl to galbūt mum ir nesiseka, nes iš tikrųjų kova vyksta su NATO vakarais, kurie net ir pas mus čia prasiskverbė. Reiškia, tai arba pateisinimas šis
sakau, gali būti du tokie variantai. Arba pateisinimas tolesnių, dar didesnių veiksmų prieš tą pačią Ukrainą, arba atvirkščiai bandymas tvarkytis tada pačioje Rusijoje, nukreipti dėmesį, kad aha, mums reikia čia tvarkytis ir galbūt nukreipti dėmesį nuo to, kaip nesiseka Ukrainoje. Tai aišku, čia laikas tik tai parodys, kaip čia gali būti, nes versijų tų daug yra ir mes iš tikrųjų nežinom, kas pas juos galvose, nes kartais labai sunku sveiku protu pamatuoti, ką jie yra sugalvoję, nes, žinot, labai daug ekspertų sakė, kad ir karo tikrai Rusija nepradės, nes visiškai neapsimoka, visiškai negali būti 21 amžius, nes tai ir ekonomiškai, ir karinė prasme, ir bet kokiom prasmėm neapsimoka, nes užteko jau Krymo aneksijos ir karo Donbase, kad būtų ir sankcijas ir visa kita, bet jie tai padarė. Ir daug kas netgi turbūt keletą savaičių mėnesį negalėjo suvokti, kad iš tikrųjų kartais taip pradėjo galvoti, kad karas vyksta. Aukse, o šiaip vis tiek, nu, mes labai norim, kad kažkaip pasiektų informacija tikro iš fronto, iš to, kas vyksta Ukrainoje, rusų žmonės. Vat, yra kokie nors būdai vis tiek prasiskverbti? Kiek tos informacijos tikrosios patenka į Rusijos žmonių smegenis? Ne? Yra pilna. Iš tikrųjų, tai pirmiausia, čia turbūt visi laurai turėtų tam pačiam rusiškam Telegram kanalui, todėl kad jisai visiškai nėra cenzūruojamas ir aišku, ten yra labai daug tų sukurta puslapių, kurie yra propagandiniai, bet lygiai taip pačiai tu gali bet kurį pasiekti nuo Ukrainos prezidento iki kažkokios tai grupės turinčios daug narių, ten blogeriai ir visi kiti kalbantys irgi oficialūs asmenys, tokie kaip ten koks nors Geraščenko arba Arestovičius ir juos klausyti, žiūrėti. Ir iš tikrųjų tie propagandistai patys juos žiūri, nes jie kartais tikrai cituoja ir Arestovičių ir kitus, ir net prezidentą, ir išiminėja jų žodžius iš konteksto netgi, ypač, vat, pavyzdžiui, dėl Krymo tilto sprogdinimo, tai jie labai džiaugiasi, kad Arestovičius pasakė, kad, na, Ukraina negalės to tilto susprogdinti, tiesiog jisai per daug didelis, per daug tvirtas, ir tai reiškia, jie tą pasigavo. Tai lygiai taip pačiai ir tie žmonės gali pasižiūrėti ir jie irgi pasižiūri. Bet kartais, na, sunku pamatuoti tą tokį, pasakysiu, net užzombinimą, tą jų smegenų užvaldymą ir sveiku protu sunku. Tiesiog atmetimo. Kaip jie gali džiaugtis apskritai kažkokiais va tokiais pačios Rusijos vykdomais karo nusikaltimais ten prieš arba prieš tuos atskirus karius, kur tas buvo kankintas, reiškia, karys, kur reiškia, buvo kastruotas ir jo video kelti ir kokie ten pikdžiugiški, ten, na, pikdžiuga visa iš tų ir komentatorių ėjo ir viso kito ir kad taip reikia ir panašiai. Ir vėl kokios teorijos buvo sugalvotos, visokios istorijos, kodėl tai buvo padaryta. Tai kartais labai, na, sunku suvokti, kiek jie yra giliai tokie, na, pikti. Matyt, aišku, jiem gyvenimas, sakyti, nesiseka, blogėja, ekonomika stoja, darbų netenka ir tas piktis atsiranda vidinis. Tai galbūt su laiku jie užduos klausimus, kodėl taip turėjo atsitikti, bet pastaruoju metu tokių prošvaiščių nesimato. Nors iš kitos pusės dabar paskutinės apklausos rodo, kiek Rusijos visuomenės pasitikėjimas ir žiūrėjimas krito jų oficialių televizijų ir ypatingai tų įvairių programų, ten ir NTV, ir Rusija 1, Rusija 24, tai reiškia, dabar tiksliai procentų nepasakysiu, bet kai kurių žiūrimumas krito virš 20% nuo karo pradžios per pusmetį. Tai reiškia, visuomenė vis tik nepasitikė, greičiausiai grįžta ir tie negyvi kariai, na, karstuose kažkur, tai kai kurie atidaryti, aišku, net karstų negalima cinkuoti matyti ar kažkokie kitokie tie karstai. Ir kyla tas toks vidinis nepasitenkinimas, bet aišku, jisai kartais labai tyliai kyla, jie protestuoja tik tarp savęs kažkur ir dar būna net ir priverčiami tylėti, o kiti tiesiog pasiima pinigus už tuos žuvusius savo vaikus ir irgi tyli, nes pinigus gauna. Bet tų klausimų neatsakytų bus daug, kodėl čia taip vyksta, kodėl tų karių daug pas mus negyvų grįžta ir kas dėl to kaltas. Dėkui, Auksė. Tai, vat, Nerijau, grįžtant toliau prie aišku, propagandos visų klausimų ir prie to, kas čia darosi. Įdomu, kiek tas
zombinimas apskritai tęsis ir kokias jis gali turėti pasekmes toliau apskritai. Mes matome, kad na, Rusija vis tiek jinai yra tam tikra prasme pasyvi ir ką jinai, ką tu jiems besakysi, ką tu jiems bedarysi, jie gyvena ten 200 milijonų gyventojų savo kažkokiuose tai ten arealuose, pasižiūri, jie tiki propagandą, bet matyt net ir tada, kai dar Duginos nužudimas bus pateikinėjimas kaip ukrainiečių, teroro aktas, kažin ar paskatins rusus ten veržtis į čia batus, pavyzdžiui. Tai aš gal atkreipčiau dėmesį tą tokį fenomeną, kad iš principo Putino specialioji operacija, kaip jis vadina, tai yra Rusijos provincijos karas, tam tikra prasme. Specialioji operacija savo formuluotė reiškia, kad jinai turi įvykti greitai, ką ir deklaravo Putinas. Ir iš principo ta tylioji didmiesčių visuomenė Rusijoje, Peterburgo, Maskvos, na, turėjo gauti rezultatą iki ten pajustų kokias ten sankcijų, ten efektą ir panašiai. Ir iš principo visas šitas užmanimas užbuksavo. Dabar ta tylioji dauguma, na, jinai gal ir galėjo pratylėti, jeigu ten, suprantat, per dvi savaitės būtų kažkoks rezultatas ir tada Putinas vėl visiems pasirodytų, kaip ten, kaip Krymo atveju, koks nors ten didysis Rusijos lyderis, istorinis lyderis ir panašiai. O dabar reikia, reiškias, tą tylią daugumą palikti ramybėj, jos negalima mobilizuoti, reikia pilnai išnaudoti visokias ten provincijos tos resursus ir ten tuvos ar ten buretų vaikai dabar tampa ta patrankų mėsa. Iš principo naikinamos mažosios Rusijos tautos Putino operacijos dėka. Kai pamatai realybę ir tuos klausimus, kuriuos turėtų šiaip kelti paprastas rusas, tai atrodo, nu, kaip taip įmanoma vykdyti karinę operaciją. Bet vat iš tikro yra dažnai sakoma, kad na, Rusijoje jau ko, bet pakentėti ar ta terpylos, reiškias, tie, kurie gali iškentėti tą ir sankcijas, ir ta neteisybė yra, nu, vat, resursas neišsemiamas. Nu, vat ir tempia gumą dabar Kremlių su visokiom tokiom, na, apipukavimais, istorijom, propagandiniais tai šablonais, ne? Tada yra pateikiama, kodėl, reiškias, taip užsitęsia per tą vakarų visą tą kovo su vakarais naratyvą. Tada yra įvedamas dabar, ir aš sutinku čia su Auksiu, iš tikro įvedamas tokios vidinio priešo naratyvas po Duginos, reiškias, tos, na, operacijos, aš net sakyčiau, taip, nes atkreipsiu dėmesį, buvo sulaikytas ir populiarus opozicinis politikas netrukus Jekaterinburge ir dabar prasideda ir tokie maži, bet protestai Jekaterinburge dėl to ir vėl sulaikomi žmonės gana žiauriai ir panašiai prasideda toks vėl vidinis sujudimas, vidinių priešų paieška, tai yra, na, tarsi ir vėl atsiranda tas paaiškinimas, kodėl ten Putinui nesiseka ir iš vidaus. Ir man atrodo, jis tik stiprės. Bet šiaip pat, jeigu ilguoju laikotarpiu pasižiūrėt, tai taip iš tikro Putinas Rusijos tautai ir apskritai Rusijos tautoms atneša sovietinę tą tokią realybę, tik tokiu netikėtų jiems tikriausia pavidalu. Propagandos veikimas į asmenį Rusijoje yra į ruso specifiką mąstymo būtent, ar kaip ir į ką jis, yra, nu, galima kurti propagandą kreatyviai, na, sugalvojant, pavyzdžiui, dėl ko vyksta karas, ir sakant, čia vakarai, galima prigalvoti, kad ten, nežinau, Marso ateiviai kokie puola, nu, žodžiu, kad tik taip pateisint karą, bet
rusų mentalitetas, jisai dar turi kitų savybių, kurios, nu, galima sakyti, kad mes dėl didžiosios Rusijos, dėl imperijos, nu, išplėsime, reiškia, Rusiją iki 30 ten, kiek ten, milijonų kvadratinių kilometrų ir taip toliau, taip toliau, kur irgi paremta pačio ruso mąstymu, to šovinistiniu. Tai, matot, aš sakyčiau, yra daug niuansų ir visai yra daug tokių kompleksinių faktorių, bet pagrindinis tikriausiai yra kritinės masės faktorius. Tai yra vis tik tai šiuo metu ir apskritai Rusijoje kritinė masė nėra ta, kuri, na, pakeistų, na, įvykių eigą, ne, vat, tos agresijos visą tą eskalaciją. Ir į tą kritinę masę pagrinde yra nukreiptas pagrindinis tradicinis žiniasklaidos kanalas – televizija. O televizija Rusijoje yra užvaldyta Rusijos valdžios. Na, formaliai ir tiesioginiai, čia be jokių epitetų. Tai yra Rusijos valstybės valdomos televizijos, arba jos yra valdomos per valstybinės korporacijas. Tai netgi ta pati NTV priklauso Gazprom Media, tai yra priklauso Gazprom, kuris yra visiškai valstybinė, reiškias, Rusijos Kremliaus ranka. Ir tada tuose valstybiniuose kanaluose tu kuri savotišką tokią alternatyvę realybę, taip, ir va ten ir yra visi Solovjovai, visi ten, reiškias, tie veikėjai, tie pokalbių šou, kurias karo metu, netgi atkreipiu dėmesį, yra, buvo padidintas jų laikas, padidintas tokio tipo transliacijų laikas ir panašiai. Mėga radijo studijų turbūt išsizduoja. Jo, jis dar ir savo ten YouTube kanalus ten turi ir panašiai. Bet galiausia, netgi, na, mes galim taip klausti, kodėl ta auditorija ten tuo tiki ir panašiai. Auditorija, aišku, turi irgi savo vidinės tam tikras psichologinės nuostatas ir jie žiūri ir klauso tą, kas, nu, atitinka jų tam tikras, na, norus, intencijas, motyvus ir panašiai. Ir panašu, kad, na, dideliai daliai Rusijos auditorijos vis tik tai norisi matyti, na, savotiškai Putino sėkmę šitoj operacijoje. Ir tada mūsų tie klausimai, kodėl va tokie prieštaraujančios viena kitai žinutės staiga, na, tinka, nekelia klausimų, jos nekelia klausimų todėl, kad, na, jos yra, nu, kaip, na, atsirenka tą auditoriją kaip tam tikrą, nu, tokį pasaulio vaizdinį, kuris atitinka jų norus, ketinimus. Ir tai yra savotiškai vienas kitai tvirtinanti tokia uždaro rato tokia situacija, kuri vis labiau aštrinama, vis labiau ir taip, tai gali turėti labai tokias neigiamas pasekmes ir Rusijos vidaus situacijoje. Įdomu, kaip rusai priima apskritai, sakykime, na, kad ir propagandinės žinias, mumsgi, vat, ypač lietuviams, Baltijos šalims, kas arčiau Rusijos ir kas turi su Rusija istoriją, šitą visą kraupę Sovietų Sąjungos ir taip toliau, mums šitas karas yra gyvybės ir mirties klausimo karas, todėl mes net ir bet kokias pergalės Ukrainos tuose frontuose priemam labai asmeniškai ir, nu, ir labai kitaip reaguojam dėl to, kad, nu, mums yra labai svarbu, kad ten būtų pergalė. Aš įsivaizduoju, o kaip rusai, na, propaganda, jiems, jeigu ten sėdė, jiems tas karas, tas pesociracija yra dzin visiškai, ta prasme turėtų būti. Nu, ten Putinas kažko užsiminėjo Ukrainoje, kitų žinių jie ten daugiau neturi, išskyrus tos, kurie gal turi prieimą prie interneto, ten telegramų ir taip toliau, taip toliau. Bet šiaip, nu, kažkas ten vyksta. Į daugelį taip. Rusų ten, kur vandenį neša į tvartus kibirais, dar tai jie ten nelabai kažką yra. Nu, o Rusijai tai yra didysis Sovietų Sąjungos surinkimo projektas. Todėl mums tai yra didžiosios tragedijos, reiškias, vaizdinys, o Rusijai negalima gal taip bendrai generalizuoti, bet didžiai daliai visuomenės. Tai ir yra tai, ką Putinas įvardino atėjęs į valdžią ir ką deklaravo ir ant ko pastatyta yra propaganda. Reiškia, Sovietų Sąjungos griūtis yra didžioji tragedija Rusijos. Ir tai savo kalbose pabrėžia, tai jisai savo programiniam straipsnį apie Ukrainą dar kartą kartojo. Ir Ukrainos projektas Putinui turėjo būti Sovietų Sąjungos gražinimo, reiškia, didysis projektas.
Ir ta propaganda ir tie šablonai ir buvo pastatyti būtent vat, tokiu vaizdiniu. Aš dažnai sakau, reiškias, atkreipkim dėmesį, kaip buvo netgi Sočio olimpinė atidarymo, reiškias, ta dramaturgija sukurta. Ten buvo keletą elementų, vienas buvo imperinis elementas, didysis balius ten toksai, o kitas buvo Sovietų Sąjungos kosmoso elementas. Vat iš principo tokia... Ir danguje, ir žemėje valdovoje. Aišku, šizofreninis vaizdinys, nes vienas kitą tiesiog sugriovę sunaikino, bet Putino pasakojime tai dera kažkaip taip neįtikėtinai, ne? Tai ir imperija, ir sovietinė imperija, tuo tarpu Leninas, ta Ukraina, jeigu įsiklausyti, tai iš tikrųjų kažkokiam tokiam gyvenė tokiam surrealistiniam pasauliu. Bet jisai vykdo savo politiką, vat, paremta tokiais šablonais. Dėkui Jums, Nerijus Maliukevičius, Auksė Ūsienė, šiandien buvo mūsų laidos pašnekovai. Ačiū, kad buvote kartu. Dėkui tiems, kas klausėsi, tai buvo laida Mes tikrinam. Iki kitų kartų. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.